Nuo šios Palangos Gedimino gatvės vos už kelių šimtų metrų šniokščia jūra. Dar praėjusiais metais į šią aikštelę automobiliams buvo draudžiama važiuoti, stovėjo draudžiamasis ženklas. O štai šiemet čia jau galima palikti automobilį. Valanda kainuoja eurą 70 centų. Tokių kaip ši aikštelė Palangoje atsirado daugiau. Nuspręsta apmokestinti beveik visą centrinę kurorto dalį. Tos zonos, kurios yra, tai Gedimino gatvė ir Salomėjos Nėries gatvė ir Vanagvės gatvė, tai yra turbūt padaryta didesniam žmonių patogumui. Kadangi dabar jau galės žymiai arčiau jūros privažiuoti žmonės ir arčiau pasiekti mūsų paplūdimius. Labiausiai praverti pinigines teks norintiems automobilius pasistatyti arčiausiai jūros. Čia valanda kainuoja eurą 70 centų. Kuo toliau nuo centro, tuo mažiau mokėti. Poilsiautojai tokį savivaldybės sprendimą vertina dvejopai. Mečiau ganėtinai daug, kad iki pirmos valandos, nes mes iš ryto atvažiavom čia biškelį prasiblaškyti. Tai teko, man atrodo, daugiau nei 5 eurus sumokiau už tą pusdienį. Tai va, bet ką padarysim? Kurortas. Reikia prabangiai čia gyventi. Manau, kad nebrangu. Ta tokia tendencija automobilius stumti toliau iš tokime miesto centrų ir tokime ypač kurortinių, tarkime, miestelių, tai galime vadinti Palangą, tai manau logiškas sprendimas yra. Jau faktas, kad neįmanoma, ta prasme, prasilenkti, susigrūdimas, žodžiu, bereikalingos problemos vasaros metu, tai čia, manau, sprendimas gan logiškas. Bet kišenė papurtės? Kas nepurto šis laikais? Jeigu Palanga nuo to gražės, puošis, gal reikėtų ir pakelti kainas, jeigu šitaip važiuoja visi centrą. Jeigu nori pigiau, tegu važiuoja už centrą. Ir sėda persieną ant dviračių. Palangos savivaldybė praplėtusi mokamas parkavimo zonas paliko alternatyvą nenorintiems mokėti nemokamas stovėjimo aikšteles. Tačiau jos yra gerokai toliau nuo centro. Štai pavyzdžiui ši. Šalia Liuteronų bažnyčios esanti ir visai šalia įvažiavimo į Palangą stovėjimo aikštelę. Tačiau nuo jos iki Palangos tilto teks kulniuoti 3 kilometrus. Palangos savivaldybė sako apmokestinti daugiau gatvių nuspręsta dėl to, kad kurorto centras nebūtų užkištas automobiliais. Tas automobilių stovėjimo apmokestinimas aktyviai kurortinio sezono metu tai yra vienas iš būdų šiek tiek valdyti tuos automobilių srautus, nes iš tikrųjų Palanga yra nedidelė, atstumai yra nedideli ir visur galima tikrai nesunkiai ir gan greitai bet kurią kurorto vietą pasiekti pėstute. Tačiau vietiniai baiminasi, kad taupus poilsiautojai užkimš daugiabučių kiemus. Tegul būna tik daugiau gatvėje, tada nevažiuosi kiemus. Mes gyvenam prie senojo turgaus šitam. To kieme tai bus kiemas, būna pilnas, kojos įkelt negali, tiesiog į laiptinę įeit negali. Vietinėms bus problema, atvažiuosi, jeigu ar giminaičiai, ten ar vaikai, ar kas nors jau, neturėsim kur pasistatyti mašinos, jeigu tai bus, jeigu suvažiuos svetimi čia sustatys, tai čia didelė problema yra jau. Žinoma, kad tai pamatys, kur tuštesnis kiemas ir važiuos, kad tik tai galima. Mes jau tokie. Kad tik nereikėtų mokėti. Per paskutinius trejus metus už automobilių stovėjimą Palangoje surinktos sumos didėjo. Nuo 2017 metų išaugo per 150 tūkstančių eurų. Nebejojama, kad išplėtus mokėjimo zonas savivaldybės biudžetas pasipildys dar labiau. Pereitais metais mes surinkome apie 560 tūkstančių eurų, tai šiais metais panašiai planuojame, galbūt net ir daugiau. Jūs puikiai žinote, kad viskas tai priklausys nuo to, kiek tęsis karantinas, kokia bus situacija. Bet tikimės, kad vasara bus gera ir Palangos žmonės važiuos. Surinktos lėšos, kurios yra surinkamos iš šios rinkliaus, yra naudojamos miesto infrastruktūrai gerinti. Tai yra miesto viešosioms erdvėms, šaligatvėms tvarkyti. Na, tai yra ta infrastruktūra, kurią naudojasi ir palangiški, ir poilsiautojai. Labiau praverti piniginę šią vasarą teks ir važiuojant į Neringą. Čia nuo birželio 20 iki rugpjūčio 20 dienos ekologinė rinkliava didėja. Praėjusiais metais įvažiuoti į Neringą kainavo 20 eurų, šiemet jau 30. Taip Neringa kovoja su didžiuliais automobilių srautais. Reporterė Gintarė Butkienė, Palanga.